Šiandien infostudijoje žiūrėkite. Šiauliečiai kviečiami rinkti seniūnaičius. Mūsų mieste prasideda nauja kultūros era. Pakrišinio dvare išrinkti skaniausi Lietuvos šaltibarščiai. Labas vakaras, darbo savaitė pradeda laida Infostudija. Kviečiame susipažinti su pirmadienio naujienomis. Jau šią savaitę bus galima teikti seniūnaičių kandidatūras. Pirmieji seniūnaičių rinkimai vyks rugpjūčio pabaigoje. Rinkimų prireikė po to, kai pagal pasikeitusius įstatymus teko perbraižyti seniūnaitijų ribas pagal gyventojų skaičių. Rugpjūčio 29-30 dienomis Šiaulių miesto savivaldybė planuoja surengti 12 seniūnaitijų rinkimus. Iš viso mieste po pertvarkos mero potvarkių nustatyta 45 seniūnaitijos, daugiau nei buvo iki šiol. Pagal pasikeitusius įstatymus seniūnaitijos ribos apibrėžimas pagal tam tikrą gyventojų skaičių, Šiaulių mieste jis negali viršyti 3000 gyventojų, tad iki tol išrinkti seniūnaičiai neteko savo įgaliojimų. Seniūnaičiai bus renkami šiuose seniūnaitijose. Jau nuo rugpjūčio 5 dienos iki rugpjūčio 14 dienos galima teikti kandidatūras. Visus reikiamus dokumentus reikia pristatyti Šiaulių miesto savivaldybės priimamąjį. Rinkimai bus vykdomi trimis būdais. Nustatytose rinkimų vietose atėjus ir užpildžius biuletenį fiziškai, balsuojant namuose, senjorams ir judėjimo negalę turintiems asmenims, ir taip pat elektroniniu būdu prisijungiant per valdžios vartus. Savivaldybės atstovai tikina, kad dėl elektroninio balsavimo nesklandumų kilti neturėtų, nepaisant nesenų registro centrų sutrikimų bei kitų elektroninių valdžios sistemų nesklandumų. Tikėkimės, kad ne, o gyvenimas parodys. Šiaip dienai, kaip esam pasiruošę, liktai neturėtų būti problemų. Jeigu, kaip jūs sakote, elektroniniu būdu nevyktų, tuomet ir yra, galės raštiškai atiduoti savo balsą už vieną kitą seniūnaitį. Analogas, ta galimybė bus tuomet suteikta tik tai raštišku būdu. Registravimas dėl balsavimo namuose vyks rugpjūčio 20-29 dienomis. Norint balsuoti namuose, reikia kreiptis nurodytais telefonais. Kandidatus siūlyti gali gyventojai, bendruomeninės organizacijos arba patys kandidatai. Bet kuriuo atveju keliant kandidatūrą, reikia gauti rašytinį kandidato sutikimą. Kandidatu į seniūnaičius gali būti pilnametis seniūnaitijos gyventojas, deklaravęs gyvenamąją vietoje toje seniūnaitijoje, kurioje jo kandidatūra siūloma į seniūnaičius. Seniūnaičiais negali būti kaltais dėl sunkaus arba labai sunkaus nusikaltimo teisti asmenys, įstatymų uždraustos organizacijos nariai, savivaldybės administracijos darbuotojai bei tarybos nariai bei teismo neveiksniais pripažinti asmenys. Bazilionų gaisrininkai sulaukė puikios dovanos. Rajono taryba skiria lėšas gaisro gesinimo technikai įsigyti. Šiaulių rajono priešgaisrinės tarnybos Bazilionų komandoje šventė. Skyrininkui Gintautui Pikeliui Šiaulių rajono priešgaisrinės tarnybos vadovas Rolandas Pulginas įteikė gaisrinio automobilio raktelius. Gavome transporto priemonę, labai džiaugiamės tuo. Paspartės darbs, paspartės greitesnis nuvažiavimas. Skirta gaisram gesinti, žmonėm gelbėti, turtui gelbėti. Galingesnė yra, daug greitesnė, vandens daugiau turim. Galinga yra 5 kubai vandens vežam, putų turim 500 litrų. Turim galingesnė yra, 2 tiltų yra, prieinamums gers yra jas, greitesnė. Išsirikiavę gaisrininkai sutiko į šventę atvykusius svečius – rajono merą Antaną Bezarą ir administracijos direktorio Gipoldą Karklelį. Taip pat į šventę atvyko apskrities priešgaisrinės gelbėjimų valdybos laikinai einantis pareigas Gražvydas Butkus, Kuršėnų komandos viršininkas Ričardas Kazlauskas, Kelmės priešgaisrinės gelbėjimų valdybos vadovas Virginijus Ramanauskas, Bazilionų seniūnijos seniūnas Vytautas Labys, kiti svečiai. Automobilį pašventino Bazilionų parapijos klebonas Tomas Uksas. Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras padėkojo gaisrininkams už atsakingą, reikalingą ir dažnai pavojingą darbą. Taip pat nuoširdžiausia padėka vadui, Rolandai, ačiū jum, už rūpestį, už tvarką, kad negirdim jokių nusiskundimų, o parkas vis, kiek jau galimybės leidžia, atsinaujina ir būtų malonu, kad būtų toks populiarumas politikų kaip jūsų. Jūs esate visuomeniai vertinami, gerbiami, tai sėkmės ir ateityje. Šiaulių rajono savivaldybės priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos vadovas Rolandas Pulginas atviravo, jog tai labai smagi naujiena tiek rajono gyventojams, tiek ir gaisrininkams.
Taip, jis yra 91 metų, bet tikrai didelė paspirtis mūsų tarnybai, o tuo labiau komandai, kad jis yra operatyviai greitas, kaip dar pasikartosiu, tai dinamiškas automobilis, tai tikrai smagi, džiugi naujiena, pirkinys mūsų tarnybai. Lėšas automobilio įsigijimui skyrė Šiaulių rajono savivaldybės taryba. Jo sprendimu skirta beveik 35 tūkstančiai eurų. Automobilis yra nenaujas, bet labai geros būklės ir parvežtas iš Vokietijos. Svečiams bazilioniškiai gaisrininkai pademonstravo automobilio galimybes, parodė, kaip veikia gaisrų gesinimo technika. Šiaulių kultūros centras po daugybę metų lauktos rekonstrukcijos galiausiai atvėrė duris savo lankytojams. Atidarimo vakarą visus susirinkusiosius nustebino ne tik nuo širdžio sveikinimo kalbos, bet ir unikalus teatralizuotas istorinis pasakojimas. Vėlyvą penktadienio popietę nešini glėbiais gėlių vienas po kito Šiaulių kultūros centrą rinkosi garbingi svečiai. Tokio žmonių antplūdžio mūsų miesto kultūros meka ko gero nematė nuo pat 1946-ųjų. Šiandien atsinaujinęs ir šviežio oro gurkšnį įkvėpęs Šiaulių kultūros centras garsiai skelbė naują kultūros eros pradžią. Tikiu, kad Šiauliuose iš tikrųjų prasideda nauja kultūros era. Naujos erdvės, naujos galimybės ir bendruomeniai, miesto bendruomeniai ir visa Lietuvos kultūra ir tarptautinės galimybės taip pat. Tai, ką įdedam, investuojam į kultūrą, transformuojasi į kitus dalykus. Menas duoda grįžtamąją vertę. Tai aš tikiu, kad šita investicija į Šiaulių kultūros centrą, vieno didžiausių Lietuvos miestų, pagrindinį kultūros židinį, duos didžiulę grįžtamąją vertę visiems ir miestiečiams ir Lietuvai. Be jokios abejonės kultūros pasaulis laukia šitos žinios. Šitos žinios laukia visi žmonės, kurie rengiasi atvažiuoti ir gyventi Šiauliuose, tame tarpe investuotojai. Na, tarkim, paprastas investuotojo klausimas, kur mano vaikas galės šokti, dainuoti ar lipdyti lipdinius Šiauliuose. Na, neypatingai atsakymą galėdavau rasti. Dabar turiu tvirtą, aišku, atsakymą, prašau, puikiausios erdvės, tik dalyvaukit, tik norėkit. Renginio metu buvo pristatytos naujutėlaitės, dar dažai stebekvėpiančios erdvės. Kultūros centro bendruomenė sveikino išskirtiniai svečiai. Visgi labiausiai susirinkusiųjų dėmesį prikaustė unikalus, teatralizuotas istorinis pasakojimas apie Šiaulių kultūros centro raidą, kuriame pirmoji smuiku griežė dabartinė šio centro vadovė Deimantė Bačiulė. Turbūt ir skausminga, džiugi, tai istorija, kuri prasidėjo 1946 metais, kai besiformuojantis mažas kažkoks darinėlis, sėklytė ar ne, užaugo iki to, kas mes esam dabar. Ir iš tiesų, turbūt visi mieste prisimina, kokie šiek tiek, nu net ne šiek tiek pavargę buvom ar ne, koks pavargęs buvo kultūros centras, tai šiandien mes galim drąsiai atsikvėpti, drąsiai pasakyti garsiai, kad na pagaliau mes atsinaujinam, kaip naujas žmogus. Šiaulių kultūros centro rekonstrukcijos darbų vertė siekia apie 4,5 milijono eurų. Jau rugpjūčio 4-ąją į mūsų miesto sugužės geriausi šalies dailininkai. 18 kartą organizuojamas dailės festivalis Šiaulių Monmartro Respubliko 2020-ieji vėl žada nustebinti išskirtiniais pasirodymais, įspūdingomis parodomis ir žinoma klasikinė muzika. Įveikęs visas negandas, karantininius barjerus, dailės festivalį Šiaulių Monmartro Respublika 18 kartą šiais metais rugpjūčio 4-9 dienomis įvyks. Laukiame visų pirmiausia atidarymo iškilmėse, kuriuose pristatysim visus atvykusius dailininkus, o jų turėtų būti iš viso 17 ir viena menotyrininkė, mokslų daktarė Danutė Zovienė ir didžioji dalis dailininkų, vilniečiai, šiauliečiai žinoma dalyvauja ir kauniečiai. Atidarimo dieną pristatom žymiausią Ukrainos ir galima
vardint, kad tai europinio lygio dailininko Matvej Weisberg tapybos paroda Siena ir ciklą, 8 darbų ciklą Svetimi namai. Na ir dailininkai dirba visas dienas ir paskutinėje darbo dieną šeštadienį 18 valandą pristato per plenerą sukurtus darbus. Parodas, susitikimus lydi kamerinės muzikos koncertai. Tai ištikimi mūsų Laiptų galerijos draugai, Čiurlionio kvartetas, Valstybinis Vilniaus kvartetas su solistais. Vienas iš mėgiamiausių solistų yra Liudas Mikalauskas. Jisai 8 dieną vėlų vakarą koncertuos su Valstybiniu Vilniaus kvartetu mūsų Laiptų galerijos salėje. Ir kartu tai ne tik Šiaulių mieste, kadangi Šiauliai yra bent jau save tituluoja kaip Šiaurės Lietuvos kultūros centras, tai visam mūsų Šiaurės regione praktiškai mes įkelsim koją su didžiaja daile ir kamerinė muzika. Tai ir Joniškį aplankysim, Kelmę, Pakruojį ir vėl nuvažiuosim dar į Žagarę pažiūrėti, kaip pernai sukurti darbai yra įsikūrę. Pakrišinio dvare surengtas pirmasis šaltibarščių čempionatas. Iš šį renginį susirinko net 13 komandų, kurios noriai dalyjosi savo unikaliais šaltibarščių receptais. Į Pakrišinio dvarą renkasi šaltibarščių entuziastai, kur vyko pirmasis šaltibarščių gaminimo čempionatas. Dėl geriausiųjų vardų į kovą susirinko net 13 komandų, kurios atskleidė savo unikalių šaltibarščių receptus. O dalyviai varžėsi ne tik dėl geriausiųjų vardo, bet ir dėl remėjų įsteigtų prizų. Pats čempionatas tai toksai maisto čempionatas, kilęs rengiamas pirmą kartą Radviliškėje ir šiaip Lietuvoje, nes nesame girdėję, kad kas nors rengtų šaltibarščių čempionatą. Mes jį pavadinom šaltibarščių diena. Na ir kodėl šaltibarščiai? Todėl, kad bendruomeniai pritrūko renginių ir jie sugalvojo, susėdė po užgavinių šventės, kai aišku kepėm bulvinius blynus, kad reikėtų atsiradus šviežiom bulvėm padaryti kokią nors šventę. Vieną iš švenčių turim, tai žinoma, Joninės, bet šiemet karantinas truputėlį pakoregavo savo planus ir renginius, tad mes šiuo metu rugpjūčio pirmąją dieną sugalvojom, kad turi būti mūsų šaltibarščių šventė. 13 dalyvių, 13 unikalių šaltibarščių receptų, kuriais dalyviai siekia užkariauti ne tik komisijos simpatijas, bet ir visų susirinkusiųjų žmonių, kurie taip pat prisidėjo prie dalyvių vertinimo. Radviliškio rajono savivaldybės meras Antanas Čepanonis sako, kad šis čempionatas ne tik sukelia unikalią tradiciją Radviliškio kraštui, bet ir taps milžinišku traukos centru visoje Lietuvoje. Kadangi mes esam rožinės širdelės, tai mes iš tikrųjų labai mylim šaltibarščius ir mūsų tas ingredientas yra burokinė širdelė. Kiekvienas paragavęs šaltibarščių gaus būtent tokią burokinę širdelę. Skirtingi tuo, kad dedami žali burokėliai ir putpelių kiaušiniai. Svarbu gera nuotaika. O jeigu laimėsiu, tai iš visą būsiu pasikėlus, mažai šnekėsiu su ko. Kad gamino tradiciniai vyrai, tradicinius šaltibarščius. Vyriški šaltibarščiai yra tiršti, vyriški šaltibarščiai, neskysti, tiršti. Kai kurie dalyviai čempionatui ruošiasi ir iš anksto, ieškojo receptų namuose ir stengiasi atrasti būtent čempioniškus šaltibarščius. Pabandėm visą kaimą, primaitinam kaimą, sužiūrėt viskas gerai, nevės nesuviduriavo. Visiems labai patiko, kadangi yra sveikuoliški šaltibarščiai, vadinasi akroška ir daro su mineraliniu vandeniu labai sveika, žarnyno labai sveika. Iš tikrųjų daug domėjomės, netradiciniais ir nusprendėm, kad patys geriausi vis tik yra tradiciniai. Bet mes turim slaptą ingredientą, kuriuo tikimės visus sužavėti. Nugalėtojus apdovanojo Radviliškio rajono savivaldybės meras Antanas Čepanonis, kuris įteikė ir pagrindinį čempionato prizą didžiulį puodą, kuriame nugalėtojai tikrai galės pagaminti ypatingai daug šaltibarščių. Na, o skaniausiais išrinkti šeduviečių tradiciniai šaltibarščiai. Šiandien sėdime jaukioje Šiaulių universiteto bibliotekoje. Šalia manęs studijų prorektorė Renata Bilbokaitė. Sveiki, Renata. Labas vakaras.
Tai pirmiausia, gal norėčiau pradėti nuo to, kaip sekėsi magistrantūros studijos, pats priėmimas, visas procesas. Na, magistrantūros šiemet, kaip ir pernai, iš tiesų pakankamai džiugi. Surinkome visus studentus į nemokamas ir valstybės finansuojamas vietas. Taip pat vienas iš džiaugsmingų įvykių mūsų universiteto yra, kad pirmą kartą per 5 metus įvyko didelis konkursas į edukologijos magistrantūros programą. Turėjome net 4 į 1 vietą. Deja, visiems nemokamų vietų tikrai neužteko, tai džiaugiamės ir tai dėl to, kad žmonės pasirinko mokamas studijas. Tai reiškia, kad mokytojai nori tobulėti, nori augti. O pats procesas prisijungimo Šiaulių universiteto su Vilniaus universitetu, kokie procesai šiuo metu vyksta ir kas numatyta netolimoje ateityje? Na, nepaisant to, kad dabar yra atostogų metas, vasara ir žmonės susiplanavę savo atostogas, vyksta labai intensyvus darbas. Tai stengiamės grįžti iš atostogų metu kai kuriuos veiksmus atlikti kartu su Vilniaus universiteto vadovais, tarnybų vadovais, visais specialistais, rengiame atnaujintą integracijos labai detalų veiksmų planą, kurio pasiekmė bus ta tikroji integracija. Tiksliai sužinosime, apsiskaičiuosime, nusimatysime procesus, kiek kokių finansų reikia, kiek kokių žmonių, personalo reikės ateityje, ką turime padaryti, kad perkeltumėme ir informacinės sistemas, ir studijų bazės, ir personalą, kokie procesai, kokios procedūros, kiek reikės laiko. Tikrai labai intensyviai dirbame. Gerai, kad jau išmokė visi esame bendrauti nuotoliniu būdu, tai tiesiog sutaupame laiko, nereikia važinėti, bet šiaip darbas vyksta labai, labai intensyvus. O kas liečia bakalauro studijas, kaip ten situacija? Na, šiame teikiame 14 bakalauro studijų programų ir kiek stebime paraiškas norinčiuosi studijuoti, tai ženkliai auga į pedagoginės programas. Na, noriu tiesiog priminti visiems žiūrovams, kad šie metai yra išskirtiniai metai ir tie, kurie įstos į visas pedagoginės programas, gaus kiekvieną mėnesį po 300 eurų stipendiją 4 metus. Taipogi skatinami bus būtent Šiaulių universitete šiame regione pasiliksiantis inžinieriai, informatikai ir matematikai. Tai jeigu įstosite į šias specialybės, gausite po 200 eurų kiekvieną mėnesį 4 metus. Tai labai visus kviečiu tikrai studijuoti, ypač žinant, kad nuo sausio 1 dienos tampame Vilniaus universiteto padaliniu Šiauliuose, Vilniaus universiteto Šiaulių akademija. Gal galite priminti datas, iki kada dar žmonės gali pretenduoti į magistrantūros studijas arba bakalauro studijas? Žinoma, jei norite įstoti bakalauro studijų programas mūsų universitete, tą būtina padaryti per LAMA BPO sistemą iki rugpjūčio 18 dienos. Primenu tiems, kas stoja į pedagogikos programas, iki rugpjūčio 14 dienos būtina išsilaikyti motyvacijos testą. Na, o jei norite pas mus studijuoti dar ir magistrantūroje, tai kviečiu iki pat rugsėjo 1 pildyti paraiškas užeinančią į Šiaulių universiteto bibliotekos 4 aukštą priėmimo skyrių, arba skambinant telefonu, arba susirandant mus internete www.su.lt. Tai labai ačiū už pokalbį, linkiu daug studentų, gabių studentų. O aš tik žiūrovams priminsiu, kad kalbėjomės su studijų prorektore Renata Bilbokaitė. Toliau kriminalai bei orų prognozė jūsų dėmesio tikimės rytoj. Iki pasimatymo. Dar vienas skaudė avarija Šiaulių apskrities keliuose. Radviliškio rajone greta Šaduvos kelyje Panevėžys Šiauliai krovininis automobilis išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir susidūrė su automobiliu Škoda Octavia. Eismo metu žuvo lengvojo automobilio vairuotojas ir keleivė. Kartu važiavusi nepilnametė dėl patirtų sužalojimų paguldyta į ligoninę, o nepilnametis keleivis gydomas ambulatoriškai. Vilkiko vairuotojas paguldytas į ligoninę. Artimiausią parą Šiaulių apskrityje vyraus drėgni orai. Naktį iš pirmadienį į antradienį bus debesuota, visose vietovėse pliaups gausus lietus. Termometro stulpeliui rodys +15, +17 laipsnių temperatūrą. Pūs vos juntamas šiaurės rytų krypties vėjas. Antradienio dieną lietus kiek nurims, žymesnio lietaus turėtume sulaukti tik vakarop. Tiesa, naujoje Akmenėje krituliai nenurims visą dieną. Čia ir temperatūra bus kiek žemesnė, 18-20 laipsnių šilumos. Kitur vyraus +20
21 plus 23 laipsnių temperatūra. Joniškė bus dar vienu kitu laipsniu šilčiau. Bus besikeičiančios krypties šiaurės, šiaurės rytų, šiaurės vakarų krypties vėjas, kuris sieks 2-4 metrus per sekundę.